sveikinuosi laidoje, čia mano sodas. Pasižiūrėkite, ką netrukus matysite laidoje. Netrukus lankysimės fantastiško grožio rožyne Jonavos rajone. Ji savo rankomis vietoje bulvių lauko sukūrė želdynų dizainerį Giedrė Adomaitytė. Tiesiog kai pradeda žydėti rožės, niekur nenoriu eiti iš namų. Giedrė pateiks daug naudingos informacijos, su kuo rožės gėlynuose dera, o kas jų kompanijai netinka. Dabar tokia mano taisyklė, kad labiau renkuosi vertikalius ir siaurus augalus, kad jie neužgultų prie rožių. Pasigrožėsime rožių arkomis ir net rožių gyvatvorėmis. Toliau laidoje patarimai bulvių augintojams. Gražios bulvės užaugs tada, kada žemėje pakankamai organikos. Kokios natūralios priemonės padeda apsaugoti bulves nuo kenkėjų? Nu ir tie vabalai, žinokit, išsikraustė, nežinau kur. Šį reportažą mes dedikuosime rožėms, bet ne tik joms, bet svarbiausia deriniams su rožėmis. Keliaujame į Giedrės Adomaitytės sodybą Jonavos rajone, kur ji pasidalins savo patirtimi, kaip suderino įvairiausias rožės su kitais augalais ir kuo ji gali pasidalinti su mumis. Labas, Giedrė. Labas, Lina. Giedrė, kaip rožės atsirado tavo gyvenime? Kai pradėjau domėtis augalais, kažkaip labiausiai va užkabino rožės jų kvapas, va tos spalvos ir ta žiedo grožis ir tai va tiesiog pamilau jas ir viskas. Tiesiog kai pradeda žydėti rožės, tai sakau, niekur nenoriu eiti iš namų, noriu būti namie ir gerėtis, jom uostyti kvapą, laukti, kur žiedas kada pražys. Man įdomiausia yra tai, kad tu rožės augini ne vienas, o kartu su įvairiais daugiamečiais augalais. Aš ir norėčiau, kad mes peritumėm per tavo kiemo įvairias dalis, pasižiūrėtumėm, kokios rožės auga ir kokios jas funkcijas atlieka. Kažkiek juk prie terasos, kažkiek gėlynė, kažkiek kaip gyvatvorė. Ir tikiu, kad kažkas pasiteisino ir kažkas nepasiteisino ir būtų smagu, kad pasidalintum. Tai prašom, einam apžiūrėti. Nuo kurių rožių mes galėtumėm pradėti savo šitą pasivaikščiojimą? Pirmiausia, turbūt nuo kvepiančių. Josgi daugiausia teikia pojūčių ir įdomių dalinų, kaip daugiausia malonumo ir noro jom žavėtis. Tai ar šitos bordinės tokios ir yra? Taip, čia visa ta grupė yra prancūzinių galika grupės rožių, nes kadangi ten yra soliukas ir mėgstu ten sėdėti, gerti arbatą ir būtent uostyti rožės. Tai čia yra kelios tos grupės kvepiančios rožės. Neserga žydi pagrindė vieną kartą, kai kurios yra kartoja. Šitos dabar žydi gausiai, antrą kartą kartoja mažiau, bet taip pat kvepia. Kvepia tai visada. Kas čia auga kartu su rožėmis? Tu auga mėtos įvairios, tokios įdomesnės, budlėjinė mėta ar apelsininė. O aukštos tokios? Jos aukštos ir dėl to, kad jos nori prasimušti šiek tiek, kadangi rožės išauga aukštesnės ir jų kojos plikos. Tai va, aš čia, čia tik mano eksperimentas šiaip. Nerekomenduočiau rožių auginti su mėtomis, nebent jos vastiprios, senovinės, kurios žydi vieną kartą. Labai reiktų stebėti, kad tos mėtos neužgoštų rožių. Čia tik mano eksperimentai. Giedrė sako, kad mėta saugiau būtų auginti vazonuose arba kitaip apribotas, kad negalėtų plisti. O kas čia? O čia sinavadas. Kadangi rožė žydi tik birželio vidury, pradeda žydėti, tai noris, kad žydėtų jau anksčiau daug augalų, tai būtent sinavadas yra vienas iš tų. Jis toksai neužgula, paskui baigia savo sezoną, gali nukirpti galima. Tai va, jisai toks pavasario dekoratyvumo augalas. O kas čia žydi vėliau, antroje metų pusėje? Antroje metų pusėje va dar yra kekinės katžolės, kuris pradeda dabar beržydį ilgai, tada kraujalakės žydi ir tam kampe daugiau vamėtos dar žydi. Šitam kampe daugiau kvepia, bet taip nežydi daugiau. Raudonėliai dar kažkiek. Tada einu kitur, kur žydi žiūrėti. Na, kur čia tos kitos kvepiančios? Čia va yra dar Bourbon grupės veislė, Madame Isaac Pereira, tai mano mylimiausia.
jie auga net keliose vietose. Va, iš jos, ką aš darau, žodžiu, man geriausias dalykas, tai mašinos kvapas. Kai pradeda žydėti, aš nusiskinu bent vieną žiedą, įsidedu į mašiną ir man kokias dvi paras būna kvapas rožėm. Oi, kaip nuostabiai. Šiaip iš tos rožės va ir žiedlapis džiovinu arbatai. Daugiau nieko nedarau, bet tikrai galimybių yra daugiau. Dabar tokia mano taisyklė, kad labiau renkuosi vertikalius ir siaurus augalus, kad jie neužgultų prie rožių, nes įsitikinau, kad kiti platūs, tai labai greit užgula, reikia juos dalinti arba keisti, tai žodžiu, labiau kompaktiški, vertikalūs augalai ir žydinti skirtingų metų. Sinavadai man labai patinka, aišku, būna pradžioj tulpės, narcizai, dabar žydi šalavijai, karadona veislė, katilėliai pradeda žydėti, būna jie žydi ir kartu, ir po to dar vėliau, kai rožės daro tarpą. Tada lelijos, va, būtent žydi turbūt tada, kai rožės darys tarpą. Ir nu, dar esu idėjus tokių va, kaip ir natūralistinio gal, bandrenių, ežiuolių, bet taip pat jie tokie labiau vertikalūs. O kas tau nepasiteisino? Snapučiai praeina kokie 3-4 metai ir jie plečiasi į šonus ir tada reikia juos dalinti ar, žodžiu, apsaugoti, kad jie negultų ant rožių. Arba sodinti tokiau, aišku, aš mėgstu tai, kad susodinu ko gero per tankiai šiek tiek, o paskui jau turiu tas rožės gelbėti. Nu va, kadžolė, valker, slau, taip pat jinai smarkiai išbujoja, tai irgi kas 3 metus turiu tą kerą padalinti. Arba jau sodinti labai, kad palikti jam daug vietos, kad jisai, žodžiu, ilgai galėtų taip plėstis. Mėgau ir dabar mėgstu varpinius, seniau čia buvo vienas kitas miskantas, lendrūnai, bet visgi man jie nelabai tiko su rožėm ir aš jau juos visus iškeldinau. Nu, užgožia tą rožių grožį ir gal labai stilių tokia jau nesuderinamumas, tai va maži kokios vyksvos, tai dar visai prie rožių derina, o kitų taip jau vengiu. Dar vienas nuostabus derinys. Jau buksmečiai iš karto duoda kitą energetiką. Tikriausiai visai kitokia negu lendrūnai, ar ne? Taip, vis tiek mano tokia yra kaip noras, kad čia yra romantiškas sodas. Nu ir kažkiek tokie buksmedis, tai jis jau labai senas rožių derinys, apvadui, gyvatvoriai. Tai va, jie suformuoti tokie rutuliai, buvo mažiukai. O per kiek metų čia tokius suformuoti? Tai va, per tą 10 metų. Buvo nutoksa. Užtrunka. Jo, va, gal šitoj zonoj tai buvo, va, ko buksmedžiai man nepasteisino, tai pavasarį, po tos pavasarinės saulės anksti, nudegė va visas šitas gabalas buksmedžių. Gali ir nudegti, ar ne? Dabar dar gali ir kenkėjai suvalgyti. Taip, taip, gali, tai aš jau jų daugiau nesodinu, kaip jau stebiu, bet tikiuosi, kad jie čia neatskris. Tikėkimės. Kas dar auga čia kartu su rožėmis? Gegužės mėnesį žygi žiognagė. Tada pradeda rusmenė, ši yra 2-metė rusmenė, kuri pasisėja, jeigu man tinkamai išauga palieka, jeigu kur nors galima lengvai persodinti. Taip pat anksčiau žydėjo česnakai dekoratyviniai, ta pati kekinė kadžolė, kurią jau reiks biški suvaldyti, žodžiu, jau patraukti. Jau bando dominuoti čia, ar ne? Taip, bet va, koks jos kvapas. Toks palėti ir... Ir šiaip labai tokia va, vertikali, struktūriška, bet iš tikrųjų čia jinai auga 2 va tie kerai. Nu, kokius 6-7 metus, kai va reiks jau kažką daryti, tai sakyčiau, nėra labai agresyvi. Tai čia yra va ta tokia įdomi samaninė rožė, Henri Martin. Jos, jinai žydi tik vieną kartą, bet va, kai žydi, tai įspūdinga, žydi pirmoji. Po to yra angliškos rožės, tai ten vėl viena iš mano mylimiausių William Shakespeare. Kita Royal Jubilee rožė šita pavadinimu. Šalia kraujalakė, kuri žydės vasaros antroj pusėj, mentūriniai šalavijai, lelijos ir vatos rusmenės. Štai šitas rožynas tai atrodo visiškai kitaip. Man atrodo visų pirma dėl spalvų. Taip, čia yra, va šitam zonai yra baltasis mano gėlynas, centrinis. Ir čia vėl šiek tiek kitokie deriniai. Papasakau, prašau. Va, kaip minėjau, kad buksmedžiai
Va, liko iš jų tik du, tai tie ir auga. Apvadas dabar yra nebe buksmedžiai, o kalninė viksva. Man jinai labai patinka tokia... Visai labai kita puri. Nuotika atrodo taip. Rožės ir ten rožės, bet visai kitaip atrodo su viksvam. Jo, ir šita nu tokia puri ir jinai pirmam planui visai, va kai buksmedis duoda gal struktūrą, tai šitas tokia lengvumo tokia. Laisvesnis. O kas yra štai ta balta gražuolė? Tokia žavinga, atrodo elegantiška. Taip, šita. Ir tikrai nedažnai sutinkama. Šita atsirado tik pernai, tai jau jai antra vasara, jinai šiek tiek plečiasi, čia yra čiaudulinė kraujažolė. Labai iš tikrųjų ilgai žydintis augalas, tikrai labai pasiteisnęs augalas. Kitas augaliukas daug kompaktiškesnis, kuris, manyčiau, labiau netiktų, tai yra Junior Walker, irgi kadžolė, ir jinai tikrai kompaktiškesnė ir negula taip, kaip šita didžioji. O kokias rožės čia auga? Čia jau jos irgi kitokia. Čia jos floribundinės pagrindė pagal grupę, ir čia yra pastela, Artemis ten tokia, masyvesnė anam krašte. Ir tada White Maidenland taip pat. Žodžiu, jos čia toks vajų miksas, bet visos yra baltos, pastela gal čiučiut į kreminį turi atspalį. Einam pasižiūrėti, kaip dar kitaip gali atrodyti rožės kieme. Taip, einam pažiūrėti. Dar vienas rožių, sakyčiau, panaudojimo kieme būdas yra sodinti jas prie arkų. Ir tavo kieme yra net ne viena arka. Ką tu prie jų sodini ir kas tau pasiteisino čia? Tai čia yra likefund, jinai ir nedengiama žiemoja, žodžiu, viena iš geriausių vijoklinių rožių. Sakoma, kad visos vijoklinės rožės Lietuvoje prastai žiemoja. Giedrė tam nepritarė. Pasak jos, nelepių vijoklinių rožių tikrai yra, tik nesitikėkite, kad jos ilgai žydės. Aš jau lendu į gyvatvorių krūmus, nes taip rožės gali būti ir kaip laisva gyvatvorė. Tai būtent va šitos juostos tokia yra paskirtis, kad atskirti zonas. Čia, kadangi yra netoli terasos ir aš kad noriu, kad rožė žydėtų kuo ilgiau, tai yra ir senovinės rožės, va šičia Orpheline de Juliet, ir yra erškėtinės rožės Pink Rotters Dot, ten Schneekoop, irgi žydinti, va kitos žydi visą vasarą ir kvepia. Esu dar ir angliškų pasodinių žodžių, kad jau rožės man žydėtų visą sezoną, nes čia tą zoną matau dažniausiai ir einu pro ją. Žodžiu, kad galėčiau uostyti ir džiaugtis ilgiau. Želdynų dizainerė Giedrė gyvatvorį rinkosi skirtingų rūšių rožes. Arčiau namo kvapnesnės ir ilgai žydinčias, o už namo stipres, neišvirstančias, augančias plačių aukštų krūmų. Tai pagrinde ar senovinės, ar erškėčių hibridai. Kaip Rautės fenomen, ilgai žydintis krūmas, Vasagaming žydi trumpiau, bet labai įspūdingai. Taip pat yra viena senovinė rožė Alba Maxima, kur labai kvepia ir žydi. Taip pat yra dar irgi labai nereikli, bet žydinti vieną kartą, bet gausiai, Rosa sensivolija plena veislė, rūšis ir veislė. Tai va, tokį miksą padarau ir ten jas, nu, pavasarį reikia kažkiek pragenėti, kad sena šakas, bet žydi gražu ir ten priežiūros labai nereikia. Ir nedengi? Ne, šitų visiškai nedengi. Aišku, yra įdėta ir spygliuočių, kadangi žiemą vis tiek rožės numeta lapus. Ačiū tau, Giedrė, už tai, kad pasidalinai savo patirtimi, augindama rožės su įvairiausiais kitais augalais. Ačiū, kad apsilankėjai, buvo labai malonu pasidalinti. Apie bulvių sodinimą ir auginimą sklando šimtai mitų. Pabandysime kelis sugriauti ir sužinoti patarimų patikrintų laiko. Mums tą padės padaryti sodininkystės ekspertė Inge Auželienė ir bulvių augintoja mėgėja Almira. Tad pradėkime. Kada sodinti bulves, kad derlius džiugintų? Tai vėlgi, jeigu mes norim ankstyvų bulvių, tai tikrai, na, mes anksčiau truputėlį sodinam, galbūt apie gegužės pradžią. Jeigu vėlesniam, sakykim, vartojimu galima ir truputėlį vėliau, bet tada turėsim daugiau vėlyvesnės veislės, kurios skirtos laikymui žiemą.
Tik reiktų atsiminti, kad negalima bulvių sodinti ir per anksti į labai šaltą dirvą, nes šaltoji dirva jos nedygsta, gali supūti ir mes to ankstyvo derliaus negausime, o kaip tik gali tiesiog bulvės ir žūti. Almira sodino dviejų veislių bulvės. Vineta yra bulvės, paskui Rudaminos turgaus gerosios, kurias man, reiškia, ten tie žmogeliai, kurie pardavinėja, įsiūlė, kad va čia šitos bus pačios pačiausios. Na, ekspertė sako, kad reikia atkreipti dėmesį ne tik į veislės pavadinimą. Kad norint turėti gerą derlių, labai svarbu pasirinkti ir tinkamą veislę, ir tinkamą sėklą. Nes vėlgi vienos bulvės yra ankstyvos ir jos greitai suauga, bet galbūt prasčiau laikosi žiemą. Kitos kaip tik labai gerai laikosi žiemą, bet truputėlį vėliau subręsta. Ir labai svarbu pasirinkti tikrai sėklinės bulvės, nes kada mes naudojam tiesiog bet kokias bulvės, ar liko kažkas tai nuo parduotuvėje pirktų, arba savo ten jau 5-6 metus tas pačiasiem, aišku, labai ta ligų paplitimas nuo to labai priklauso ir tada jos sergančios ir sunkus tom ligom kovoti, jau labiau, kad ir veislės savybės prarandamos per eilę metų. Žolininkė Almira sodyboje gyvena 4 metus. Ji sako, kad žemė pas ją gera, nes netoli teka upelis. Almira sodina bulves neįprastu būdu. Kasiau tokius griovelius, į kuriuos dėjau, sakykime, arklio mėšlą tokį seną, kadangi arklys anksčiau gyveno čia. Toliau, reiškia, užkasiau žemę truputėlį ir paprastai sudėliojo bulves. Tiesiog ant žemės sudėliojo. Ir tuomet uždėjau kažkiek tais šiaudų arba mulčią, nes ką turėjau iš pavasario, tiesiog šiaudais. Kai tos bulvės pradygo, tuomet prasidėjo, reiškia, jau kitas dalykas, kitas procesas, tai tokios kartoninės, bananinės dėžės, kurių mes galim prisirinkti, sakykime, per žiemą. Prie parduotuvų jos būna labai gražiai išardytas ir tiesiog susidedi mašiną, švariai atsiveži. Dėžės klojau ir ant jų vėlgi ką turi. Reiškia, galima šiaudus dėti. Tuomet visas žolės, kurios nuravėjai, kurios išravim, tiesiog dedam ant to kartoną. Žolės šaknys nepasiekia žemės ir jos pavirsta tiesiog šienų šiaudais. Bet tokiu būdu, visų pirma, aš įveikiau varputį. Per šitą nepramuša varputis. Kitas dalykas – ūsnys. Ūsnių čia yra begalybė, įveiktos yra ūsnys. Ką reiškia ištraukti vieną kitą, o pernai tai čia mano buvo grinai varputinės ir bulvės tiesiog, ne tai, kad jos ten kažkiek užauga, bet jos buvo visos suvarpytos varpučio šaknim. Atkėlus kartoną, reiškia kartonas, žolė, gyvena skaidytojai. Gyvena skaidytojai, vabaliukai, kurie ten viską žemę purena ir, žodžiu, žemė lieka puri. Kitas dalykas, sakykime, sausrom vasarom. Tai išlieka, neperdžiūsta žemė. Kuo tręšti bulves? Bulvėm reikia organikos. Visada gražios bulvės užaugs tada, kada žemė pakankamai organikos ir jeigu trūks maisto medžiagų, bus nualinta dirva, tai aišku, išsekintui dirvui gero derliaus negausime. Kitas dalykas, visiškai be vandens irgi nieko neturėsim. Nežinom, kad sausa vasara irgi bulvytės, kad ir turi maisto medžiagų, gal ir būt ligos nepuolė, bet didelių gumbų neturėsim, todėl kartais, ypač namuose, kada yra nedideli plotai, tikrai per sausą reikia pasirūpinti laistymu. Dažnai sodininkai susižavi tręšimu žolių raugų. Jo sudėti ir poveikį sunku pamatuoti. Be to, ten įtinkdau azoto, tad nereikėtų padauginti. Žolininkė Almira augančias bulves mėgsta laistyti dilgelių raugų. O dar raugiau mėšlą irgi laistymui. Tai buvo karvės mėšlas, buvo paukščių mėšlo, va čia iš kaiminės kažkiek davė. Žodžiu, tuos raugus aš naudojau iki jau dabar tos bulves praaugusios. Aš manau, kad jau jom ten sočiai, tegul jos tik ten sunaudoja tą, ką jos gavo iš pavasario. Na, geriausia, aišku, naudoti arba kompostą, arba mėšlą. Jeigu neturim natūralaus mėšlo, galim naudoti granuliuotą mėšlą, nes granuliuotas mėšlas yra netgi kartais geriau negu natūralus. Nes tai irgi natūralus, tik tiek, kad jis yra iškaitintas, jame nėra piktžolių sėklų. Jį lengviau dozuoti, paprastai ant pakuotės būna parašyta kiek berti, kvadratinį metrą ar ten į hektarą. Ir kartais, kada mes turim tiesiog šiaip mėšlo, tai kartais nežinome tos tikros normos ir jisai turi paprastai piktžolių sėklų ir mes kartais trešdami tokių mėšlų labai daug ravėjimo turim, o niekas nenori. Na,
Svarbiausia yra pagrindinis tręšimas prieš sodinimą arba net sodinimo metu. Ir gali būti ir papildomi tręšimai, ypatingai mikroelementais, va to pačiu boru arba, sakykime, mineraliniam trašom skirtom bulvėm, kada mes galim ne tik palaistyti, bet patręšti, papurkšti per lapus, jeigu matom, kad na, mūsų bulvės nelabai linksmos, gal lapai šviesesni ir na, matom, kad tų maisto medžiagų trūksta, tai tas tręšimas per lapus jisai paprastai vykdomas, kada bulvė na, maždaug apie 20 cm paaugus, tai galima naudoti tą papildomą tręšimą. Labiausiai Elmirai patinka laistyti su mėlėm. Bulvės auga kaip ant mėlių, juokiasi Elmira. Tai yra mėgėjiškas sprendimas ir jūsų reikalas bandysite ar ne. Taigi patikslinu tada visą receptą. Vienam gabaliukui 100 gramų mėlių yra 2 šaukštai cukraus, užpilama yra šiltų vandenių. Tokių, sakykime, 40 laipsnių, gal daugiau. Pašiltintų vandeniu, kad kuo greičiau tos mėlės pradėtų aukti. Ir kai jau viską gerai išmaišam, tuomet dedam kažkur tais į pavėsį nuo saulės ir laukiam kol porą valandų, kol reiškia čia viskas suputos ir tos mėlės užaugs. Nereikia palikti ilgam, nes laistymo efektyvumas ir yra vat, nu, trašos efektyvumas šitos, ne, mėlinės, ir yra tol, kol mėlės yra gyvos ir kol jos auga. Nes jeigu paliksim ten kažkur tais keliom valandom, jos tiesiog paskui subliūkšta, jos ten išauga ir jau efektas yra nebetas. Laistysim taip, maždaug reiškia 0,5 litro, tai čia yra, va, sakykim, 4 laistytuvai išeis iš šito viso. 0,5 litro pilsim į laistytuvą ir 10 litrų ir laistysim, nu, reiškia maždaug po 0,5 litro vienam augalui. Nu, aš tiesiog galima ten matuoti, bet kai tų bulvių nemažai, tai kad kantrybė baigėsi, tai po to tiesiog iš pajutimo, kad nu, užpili ir viskas. Tai čia išeis maždaug 10 bulvių palaistyti, kad taip, nu, reiškia po 0,5 litro. Tai maždaug, nu, va, pilam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ir 10, va, kas lieka, susipilam per. Labiausiai bulvių augintojai bijo kolorado vabalų. Inge Auželė nesako, ne tokie baisūs tie kolorado vabalai, kaip apie juos pasakojama. Tačiau bulvės turi tikrai nemažai kenkėjų. Na ką, jisai padeda kiaušinukus. Iš kiaušinukų išsirita lervutės. Ir lervutės yra labai labai ėdrios. Ir tiesiog greužia lapus, gali nugreužti tiek, kad lieka tik tai lapo skeletas arba keli stiemeliai. Ir aišku, jeigu nėra lapų, tai nėra kam auginti gumbo, todėl bulvės tiesiog pasidaro mažutės, smulkios arba visai neužauga. Kad man nuo vaikystės yra šlykšto rinkti kolorado vabalus, ne šlykštesnio darbo, močiutė kaip liepdavo ir pinigus mokėdavo, aš nenorėdavau rinkti jų. Ir man toks jausmas, kad čia biški kova yra su tokiais, nu, biški su vėjo malūnais, nes juos čia nurenkė, atskrido kitas, jie tuoj pat kitą dieną atsiranda. Na čia, kaip sakyti, arba rinkti rankom, kas tikrai yra nepatrauklu, ypač jeigu plotas didesnis. O šiaip vėlgi mes turime insekticidus, bet turime tiek biologinius, kurie yra draugiški aplinkai, draugiškesni ir mums. Ir tikrai tų biologinio pagrindo tiesiog preparatų galima pasieškoti ir rasti. Aišku, jie nėra galbūt tokie veiksmingi kaip cheminiai preparatai, tiesiog lėčiau truputėlį veikia, galbūt ne taip efektyviai, bet tikrai bent jau savo auginant bulių tikrai to pakanka. Ir galima, aišku, naudoti cheminius preparatus, cheminius insekticidus, kurie žymiai veiksmingiau tiesiog sunaikina tiek suaugusius vabalus, tiek lervutes, bet tada reikia atsiminti, kad paprastai po tokių preparatų panaudojimo mes keletą savaičių bulių neturėtumėm kasti valgyti, tiesiog turi praeiti ir karencinis laikotarpis, nes nu, tai nėra visiškai, kaip sakyti, nekalta. Bandė jie čia pulti, o aš bandžiau nuo jų gintis. Pirmas vaistas, kuris man suveikė prieš kolorado vabalus, tai buvo pelenai. Tai buvo pelenai, kuriuos aš, kadangi aš kūrenu pirtį, ir buvau prikaupusi jau per žiemą, namas yra apkūrenamas malkomis. Tai buvo pelenai ir tiesiog, nu, ryte, sakykim, užpilu, nu, kad svarbu, kad lapai būtų drėgni ir tie pelenai kuo geriau priliptų. Tai buvo ir tokių kuriozų, kad, sakykime, aš užpiliau pelenus, jau čia tie vabalai jau iš džiaugsmo raitosi ten ir lietus nulijo. Nu, tai va, tai tada reikėjo vėl iš naujo, nu, bet tai tiesiog, taip, sakykime, tuo pačiu tai yra ir labai gera trąša. Nu, ir tie vabalai, žinokit, išsikraustė, nežinau kur. Pelenai
visada yra efektyvu nuo įvairių ligų, tiek nuo grybinių ligų, tiek ir nuo kenkėjų, nes vėlgi tai yra ne, tas produktas, kuris jiems nepatinka, tai vėlgi mes visiškai nenužudysim, bet kad apmažinsim populiaciją, apmažinsim ir ligų, pavyzdžiui, sakykim, poveikį, tai tikrai tai. Dar viena bulvių grėsmė – maras. Bulvių maras yra grybinė liga, kuri ypatingai gerai plinta drėgnų oru, tai va, kada šaltos drėgnos vasaros, maras pasireiškia greičiau. Jeigu sausesnė vasara, jisai pasireiškia vėliau, dažniausiai jau į antrą vasaros pusę. Tai rudenį praktiškai, jeigu mes nenaudojame jokių apsaugos priemonių, tai tikrai visos bulės daugiau ar mažiau būna apimtos šitos likos ir tai prasideda lapų dėmelėmis tokiam, paskui pagelsta, kol bulvenoji visiškai nudžiūna. Ir vėlgi, jeigu nudžiūna labai anksti ir dar bulvių gumbai nebūna susiformavę arba dar neužaugo iki reikiamo dydžio, tiesiog nelieka lapų, nelieka kas maitina gumbą ir bulvės tiesiog užauga vėlgi labai mažutės arba visiškai neužauga. Na, kad nei vienos bulvės nerasim, tai taip neatsitiks. Nei vienos bulvės suprasi nėra, nu, jeigu bulvės užmirksta, tai tada tiesiog numirksta bulvenoji, numirksta patys gumbai, supūna ir mes galim jų visiškai nerasti. Bet kada pažįsta maro, kolorado, mes kažką nusikasim, tik tiek, kad tai bus smulkus derlius, pačios bulvės mažutės, tai taip, kad labai pamažins derlių, tai tikrai. Ačiū, kad žiūrėjote laidą, čia mano sodas. Visus laidų įrašus galite rasti LRT mediatekoje. Pasimatysim kitą savaitę.